Vieną dieną sutriuškinę varžovus, kitą dieną Kauno Žalgirio krepšininkai patys gavo antausį. Antrosiose VTB vieningosios lygos rungtynėse kauniečiai namie 63-85 nusileido Krasnodaro Lokomotiv komandai ir pusfinalio serijos rezultatas tapo 1-1. Nuo pirmųjų rungtynių minučių pirmavę Lokomotiv pergalingą pranašumą susikrovė po ilgosios pertraukos. Trečio kėlinio viduryje jie spurtavo 14-1 ir įgijo 20 taškų persvarą 57-37. Žalgiris tada atsakė savo spurtu ir po 9 iš eilės taškų bei Oliverio Lafayeto tolimo metimo skirtumas sumenko iki 46-57. Tačiau Mantas Kalnietis tada pataikė tritaškį ir Lokomotiv vėl atsigavo, o paskutinėme kelnyje Rusijos ekipa tiesiog smaginosi. Ji Žalgirio krepšį drebino vienu dėjimu po kito ir Lokomotiv iš Kauno išsivežė įtikinamą pergalę. Rusų gretose įsiskyrė Derikas Braunas, pelnęs 23 taškus, atkovojo 7 kamuolius, atlikęs 6 rezultatyvius perdavimus ir surinkęs 36 naudingumo balus. Mantas Kalnietis pridėjo 10 taškų ir 8 rezultatyvius perdavimus. Simas Jasaitis įmetė 7. Žalgiriui Darišas Lavrinovičius pelnė 12 taškų, Adas Juškevičius pridėjo 11. Jie žaidė agresyviai, žymiai agresyviau, stengiasi žaisti gynyboje. Daugiau su kontaktu. Kiekvieną kartą mes ėjom veržėmės ir stengiasi neleisti lengvų taškų įmesti. Nu, žodžiu, buvo žaidė žymiai agresyviau. O mes tuo pačiu kaip tik šiandien nebežaidėm agresyviai, nes vien tik tai rodiklis, kad ketvirtam kelinį 30 sekundžių iki pabaigos pirmą baudą padarom. Tai čia jau reikia būti aikšteliai piktesniem, agresyvesniem, užsivedusiam piktiem. Nu, žodžiu, čia tas ir buvo. Jie žaidė, kaip sakyt, padarė dėjimų konkursą, o mes jiem leidom. Ir net nebandėm nei sustabdyti, nei subaudot, nei ką. Nu, žodžiu, taip ir gavosi. We probably ran out of energy. We didn't match their effort. The picture of the game presents very well at the end when they were dunking on our basket many times, but this is a playoff series. We are going to get 1 out of 2 over there, and that's it. Sometimes it's better to lose by 20 than by 1 point. Because sometimes that kills you psychologically, but the way we played is wrong, that's all. Unfortunately, happened this today, but we have to forget it, the same like we forgot the first win here, and play totally different than we did today. Trečiosios serijos rungtynės pirmadienį vyks Krasnodare. Tinklalapis Basket News LT iš ten pateiks vaizdo reportažus, nuotraukas ir trenerių bei žaidėjų komentarus. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.